Nu, čia labai va toks, tas, toks, žinot, juk taip norisi, kad dirbtų ir užsidirbtų žmonės, o nebūtų nuskuristi. Nu, čia rašo, kad aš tą žinau, bet nesuprasti negaliu. Nu, žiūrėkite, vienas yra griovi kasa ir iškasa per dieną 2 metrus griovi, o kitas 10. Ir jūs sako tam, pradėt gailėti tas, kuris 2 iškasa, nors jis toks pats stiprus, su kojom, su rankom, jis gali, bet jis eina parūkyti, eina paplėpėti, ai, pavėluoja į darbą, anksčiau išeina, ateina suskaudo čia galvą, nukrenta į griovį, tai yra, nelavina savo įgūdžių nieko, tas iškasa 10 metrų, tai yra 5 kart daugiau, uždirba 5 kart daugiau. Ir jūs pradėt gailėti to žmogaus, kuris iškasa 2 ir sako, nu kodėl jis negano tik kaip tas? Nu kodėl, jis irgi žmogus, jis irgi dirba. Tai yra aukos labai patogus ir malonus vaidmo. Kad aš norėčiau, kad tai būtų smagu, fainai, bet nu nėra. Nu negaliu, atėjai pas vaiką, noriu dviračio. Nu žinai, nu mano atlyginimas 500. Tėtė, o ką tu padarėjai kažką tokio, kad tavo atlyginimas būtų didesnis? Atsakymas, ką aš galiu padaryti, tiek moka. Niekas daugiau nemoka. Taip, tėti, niekas už tokį patį darbą daugiau nemoka. Bet jeigu tu darytum daugiau, tavo darbas būtų efektyvesnis, kokybiškesnis, kitoks, tau galbūt sumokėta daugiau. Aleluja. Rimtai. Gali būti. Tai aš gal galiu iškas 12 metrų dirbsiu daugiau už tą. Nu, taigi čia logika, bet žinot, mus nemokino. Mus mokykla zombino. Mus verti daryti, ko mes nenorime. Mus sakė, tu eisi, gazdino. Pastovi girdžiu žmonių, kom gazdino. Kažką šiandien išgirdau, kad policija ateis. Jeigu neįsi į mokyklą, policija iškviesi. Nu, Virginijų, pavyzdžiui, nepaėš gazdinsi, jo ten jisai. Bet pavyzdžiui, suprant, nu toks, nu absurdas. Niekas neklausė mūsų, ko mes norim, kas padaro mūsų laimingais. Pradėkite tai daryti dabar su savo vaikais. Aišku, pirmiausia, prieš vedrodį. Ką tave padaro laimingu? Nu, aš tada niekada neklausiu, bet reikėtų paklausti, šiandien pabandysiu grįžti. Bus geras bairis, nu, iš tikrųjų. Taip, kad atrodo, kaip ir žinau, bet čia visi dar reikia klausti. Jo, įdomiai. Todėl, žiūrėkite, draugai, yra toks dalykas paprastas. Aš apsiimti galiu atsakomybę už jūsų rezultatus. Jeigu jūs apsiimsite atsakomybę už sugebėjimą ateiti mano kursus ir jūs lankyti ir daryti tai, ką aš sakau. Ir aš galiu garantuoti, kad jūs pasieksite rezultatą. Mes jau pravedėm virš 1000 žmonių, šiais metais, kiekvienais metais mes augam, nu, manau, kokiais gal 3-4 kartus, tai yra ne šiaip savo 5% prieaugis, visose sferose, finansinėse, žmonių skaičiuje, taip pat ką atiduodam, daugiau video, daugiau dovanų, daugiau visko, tai reiškia, tą patį aš galiu padaryti su jumis, taip pat. Bet bus sunku. Bus realu, bus viskas įmanoma. Tai yra aplinka, tai yra bendruomenė, tai yra daug žmonių. Faini žmonės, nuostabus, o ta verslo ABC, kad įdariau kursą, labai džiaugiuosi, jis pirmas, labai džiaugiuosi, nes nu, labai faini, realus veiklos, realus žmonės su verslais, su nuostabiais verslais. Būsite tenai, prisidursite, gal įsidarbinsite, gal pasiimsite tokią franšizę. Ateikit, visiems padėsiu. Tik reikia ateiti. Reikia padaryti kažką. O ne tai, kad, nu, kaip... Evgenijau, atvažiau pas mane namo. Ne. Aš negaliu nieko padaryti. O, nu tai,